knees. Feel my knees. Turn around. Man didelė garbė ir aš tikrai visada labai džiaugiuosi, kai gaunu pakvietimą dalyvauti kokioj nors Rimanto Kaukėno akcijoje. Ir šį kartą tik 5 kilometrai, bet man atrodo, tai bus vieni prasmingiausių kilometrų mano gyvenime. Tai yra labai šauni iniciatyva, kuri duoda žmonėm viltį, ypatingai vaikam, kuriem kažkokiam etape gyvenime nepasisekė. Ir aš manau, tokia iniciatyva, jinai tikrai pradžiugina vaikus bent jau trumpam laikui, nu, ir aišku, duoda tą impulsą sveikti. Labą dieną. Na, labą dieną. Nusprendėm su broliu sudalyvauti. Pirmą kartą pagaliau radom laiką. Nustebom, kad tiek žmonių ateina ir paaukot, ir prabėgt, ir pavyzdį parodyt žmonėm. Fondas užsiema labai labai nuostabią veiklą. Kartais neišgerti kavos puoduko ryte ir kažkam geriau tos pinigus paaukoti, tai jūs padarysit labai labai didelį, gražų ir kilnų darbą. Esu biškį pakeliavęs su Rimantu ir girdėjęs jo veiklą ir ką jis įsiekia. Ir čia yra labai labai geri darbai ir kas galite, paremkite. Ir man atrodo, visi jausis geriau, kai kažką gero nuveikėt. Noriu padėkoti visiems, kurie susirinko ir labai gerai praleido laiką. Prasibėgom, sušypsena, visi pavargę po vakar matyti. Bet iš tikrųjų be galo dėkingas, kad turim tokią grupę žmonių, kurie prisideda ir lieka nebejingi mūsų darbam. Ir be galo didelis ačiū, kad sulaukim tokio palaikymo iš jūsų visų. Ir tikimės daugiau padėti sunkiai sergantiems vaikams. Ačiū visiems už jūsų palaikymą ir paramą.